Šiandien, savaitei praėjus po Velykų, sekmadienį, mes švenčiame Atvelykį. Atvelykis dar vadinamas vaikų velykėlėmis. Mat seniau Lietuvoje kiaušinius margindavo ne tik per Velykas, bet ir per Atvelykį. Bet per Atvelykį, per vaikų velykėlės, tai darydavo tik vaikai. O kaip jūs atšventėt Velykas? Ar daug kiaušinių primarginot? Pirma istorija, kurią aš jums paskaitysiu, taip ir vadinasi. Margučių marginimas. Prisidėjau pintinėlę aš kiaušinių didelių. Ant kiekvieno jų po gėlę didelę nupiešt galiu. Ne po vieną, visą lauką įvairių turiu dažų. Ir galiu nupiešti daugą. Pamatysit, bus gražu. Laukiau ištisus metus, kad nustebinčiau kitus. O gal pas jus per Velykas buvo ir Velykė atėjusi? Velykė. Kas ten mirga, kas dainuoja, kas taip darda per laukus? Tai Velykė atvažiuoja su margučiais pas vaikus. Kas juos margino, kas dažė, kas jiems pynė krepšelius? Raštais, kas gražiai išrašė, rišo kaspinus dailius. Gal kiškučiai ilgausiai? Voverytė gal greita? Nieks nežino, veltui klausi. Darda kloniais karieta. Tikiuosi, jūs primarginot daug ir gražių kiaušinių. O štai kokie du išdykėliai nuo Velykų apsigyveno pas mane. Ir jie man papasakojo daug smagių istorijų. O pirmiausia apie tai, kaip Velyką šventė rudnosiukų šeiminėlė. Vieną kartą per Velykas atsitiko toks dalykas. Rudnosiukų šeiminėlė ankstų rytą atsikėlė, dantukus to išsivalė, paskui mankštą dar padarė, labo ryto palinkėjo ir Velykos prasidėjo. Tučtuojau prie stalo sėdo du vaikai, mama ir tėtis. Daug margučių pasidėjo, ridinėjo ir kalbėjo. Vai, kokie jie dailūs, skanūs ir protingi ir sumanūs. Netgi valgyti jos gaila, o nevalgyti šiek tiek kvaila. Ir staiga margučiai tarė. Hei, jūs meškos, besarmatės, jeigu mūsų nesuėsit, daug istorijų girdėsit. Žinom daug eilėraštukų apie strutį, kolibriuką, mokam aibę pasakėlių apie kiškį, paukščiuvėlį, apie liūtą, leopardą, apie vištų gražų tvartą, apie Moniką ir Petrą ir apie kiaušinių teatrą. Rudnosiukai pasitarę margučius spalvotus barė. Jei nors kartą pameluosit, tuoj su šaukštais užkaposim, su šakutėm ir su peiliais. Mes suvalgysim jūs dailiai. Bet jei pasakos jūsiškės apie strutį, apie kiškį mums patiks, pasigailėsim. Nei daužysim, nei suėsim, tik sukrausim pintinėlę ir padėsim muziejėlį.
Na, ar smalsu jums išgirsti, kokiųgi pasakų rudnosiukams papasakojo kiaušiniai? O viena iš pirmųjų pasakų yra apie strutį. Štai taip atrodo strutis, susitikęs kiaušinius. Apie tai kiaušiniai ir papasakojo rudnosiukams. Ėmė sekti pasakėlę kitas storas kiaušinėlis. Mūsų tvarte kulnais kaukši pats didžiausias žemėj paukštis. Rudnosiukai sunerimo, tokio paukščio mes nežinom. Mes negalime suprasti, ką jis lesa, kur jį rasti. Kiaušinėlis tik kikena, paukščiai cypia ir mekena. Nebijokit, jis meilutis. Šito paukščio vardas strutis. Iš Australijos atvykęs, kažkodėl jis pasiliko mūsų tvarte Lietuvoj. Čiagi šalta, ojojoj. Australijoje karšta. Ir nereikia jokio tvarto, ten koalos, ančiasnapiai, eukaliptų girios plačios. Strutis Lietuvon atvyko paragauti baravykų. Jis į Australiją nedygsta. Dėl to strutis baisiai pyksta. Bet atvykę jis pajuto, kad čia šalta kaip mamutui. Puolė bėgti, kad sušiltų, paskui lindo net po tiltu. Ten gaidelis vaikštinėjo. Jisai stručio pagailėjo ir pasivedė į tvartą. Sako, valgyk, čia priberta. Daug kruopyčių, avižinių, pyragėlių trupininių, tu sušilki, atsipūski, su vištelėm padraugauki. Stručiui Lietuva patiko. Draugiškas vištas sutikęs, baravykų paragavęs, jis namo neišvažiavo. Ėmė šokti, kudakuoti ir sportuoti ir dainuoti. Labai mėgdavo varžybas, ilgą krosą ir lažybas. Tik tai kartais nusiminęs šveldavo į vištų minę. Prisimindavo gimtinę, spaudė ilgesys krūtinę. Ten toli, už sienos kinų, už Šri Lankos, Filipinų, kur gyvena jo gentainiai, daug kiaušinių kaip saldainių. Ir mažų, ir didelių, ir spalvotų, ir margų. Kai prasideda Velykos, jų nereikia net dažyti. Ten gyvena krokodilas, kolibriukas, pats mažiausias paukšteliukas. Jeigu nori jį išvysti, teks Australijon nuskristi. Vištos skristi toli bijo. Tik perėdamos svajojo, kad kažkur toli už jūrų daug kolibrių ir kengūrų. O štai dar viena kiaušinių istorija apie kiaušinių marginimą. Ėmė sekti pasakėlę kitas storas kiaušinėlis. Kai Velykos jau ateina, gaidys gieda smagią dainą. Vaikai dažo margučius, lapės dažo nagučius, savo kailį dažo vilkas, kad nebūtų šitoks pilkas. Parskrenda gandrai galingi, suka lizdą kas netingi, sprogsta pamiškiai kačiukai, netikri, tik augaliukai. Daug pavasarį pagundų, paukščiai puošias, medžiai bunda, vištos eina į garažą, ten dažų dėžutės mažos. Mums jos liepia nusiprausti ir po smėlį nesirausti. Ir kur buvę, kur nebuvę, mes suriedam į virtuvę.
Ten mamytės mus nudažo ir mes tampam baisiai gražūs, mėlyni, žali, spalvoti. Paskui pradedam kvailioti. Susidaužti, kad kiečiausias, nuriedėti, kas greičiausias po stalu arba po lova. Visi mėgstam šitą kovą. O paskui, kiaušinis murma, kas į turgų, kas į burną, dovanoti mus negėda. Dėdei, mamai, broliui, tėčiui. Tik neduokit mūsų tiems tinginiams ir tinginėms, kurių nepraustos rankytės, nepaklotos dar lovytės. O dabar paskaitysiu jums dar vieną eilėraštuką apie balandžio šventes. Balandis. Koks gražus Velykų rytas, kaip margutis nudažytas. Lūžta upei ledo lytys, žemė pradeda raivytis. Ak, nejau balandžio 1 mums apgaus mergaitė Irma. Oi, balandį, balandėlį, duok jai saulės veidrodėlį. Kiaušiniai, štai kokie visi apvalaini. O kasgi dar yra apvalu? Ką mes dar žinom? Taip, tai mėnulis. Mėnulio pilnatis, nes Velykos yra švenčiamos tada, kai pasirodo pilnatis. Dabar aš jums paskaitysiu pasaką apie mėnulio lokius. Mėnulio lokiai naktį išėjus į lauką ar atitraukus užuolaidas ir pažvelgus pro langą, galima pamatyti mėnulį. Mėnulis kabo aukštai danguje, apsuptas pulko žvaigždžių ir šelmiškai šypsosi, skleisdamas malonę sidabrinę šviesą. Jis džiaugiasi ir džiugina kiekvieną, dar nenorintį miegoti ar tiesiog mėgstantį naktimis pasvajoti. Paprastai mėnulio veidas būna apvalus kaip blynas ir šviečia labai aiškiai. Tačiau kartais viena mėnulio pusė aptemsta ir atrodo, kad jį apgaubia juoda tiršta migla. Dar vėliau lieka matomas tik labai siauras jo kraštelis, panašus į apgraužtą meliono žievę. Galiausiai mėnulis taip apsiblausia, kad tampa išvis nematomas. Tada atrodo, lyg jis visas būtų padengtas storiu dulkių sluoksniu. Mėnuliui prižiūri ir tvarko 3 mėnulio lokiai. Jie panašūs į paprastus žemės lokius, tik jų kailis geltonojo aukso spalvos. Lokiai labai myli savo mėnulį. Kai jį visai uždengia kosmoso dulkės, jie imasi darbo. Pirmasis lokys šluotele nušluoja didesnes šiukšles ir nuvaiko per daug įkyrias žvaigždes. Antrasis lokys išjungia dulkių siurblį ir kruopščiai nusiurbia visą mėnulio paviršių. Trečiasis lokys išmuilina mėnulį baltomis kaip sniegas putomis ir visą švariai nuplauna kempine. Galiausiai visi 3 dar nublizgina vilnoniais skudurėliais mėnulio paviršių ir jis vėl spindi kaip anksčiau. Tada lokiai pavargę prigula ant mėnulio šonų pailsėti ir šiek tiek nusnausti. Snaudžia ilgai ir taip kietai įminga, kad visai nepastebi, kaip mėnulis vėl apsiblausia dėl nuolant ant jo krentančių dulkių. Kai taip atsitinka, labai sunerimsta visi žemės šunys. Jie pradeda gailiai kaukti ir prižadina mėnulio lokius. Lokiai
sunkiai keliasi, nustebę dairosi, apžiūrinėja, kas nutiko ir susirūpinę skėsčioja rankomis. Na va, ir vėl prasnaudėme, bando teisinti pirmasis lokys. Gal reikėtų nusipirkti žadintuvą, svarsto antrasis. Bet jau toks šaižus ir įkyrus garsas, suabejojo trečiasis. Taip bešnekučiuodami, lokiai vėl imasi daryti tvarką, kad mėnulis vėl švytėtų ir būtų kaip naujas. O štai pas mane atriedėjo kamuoliai, kurie taip pat apvalūs. Jie man papasakojo vieną baisią istoriją. Susirinko kambario viduryje 4 kamuoliai. Pirmasis pasirodė oranžinis krepšinio kamuolys. Jis buvo tikras amerikietis ir labai didžiavosi, kad gali aukštai pašokęs pats save įdėti į krepšį. Antras, įmantriai vinguriuodamas ir kraipydamas klubus, tarsi šoktų brazilišką sambą, atriedėjo margas futbolo kamuolys. Trečias atskubėjo dryžuotas vaikiškas kamuolys. Jis buvo didelis nenaudėlis. Jo sąžinę slėgė daugybė kaimynams išdaužytų langų. Paskutinis astriksėjo mažas baltas stalo teniso kamuoliukas. Jis įkyriai kaukšėjo, tad kiti kamuoliai iš karto pradėjo jį tildyti, kad neišeitų iš proto. Reikėtų ką nors ypatingą nuveikti, pasiūlė krepšinio kamuolys. Gal ką nors išgąsdinkime. Visi tam pritarė ir nieko nelaukę užsiglaudė už durų. Kad atrodytų didesni ir baisesni, užlipo vienas ant kito. Ant oranžinio futbolo kamuolys, ant šio dryžuotasis, o pačiame viršuje atsidūrė mažasis teniso kamuoliukas. Ir ėmė laukti, kol kas nors įeis. Bet neėjo, o įskrido. Paprasta pusė. Ir atsitupė ant teniso kamuoliuko. Šis labai išsigando ir pradėjo rėkti: šalin bjauri pabaisa! Lauk, didžiulė baisi pabaisa, atkartojo dryžuotasis kamuolys, nors pats iš tikrųjų nieko nematė. Milžiniška siaubinga pabaisa, pridūrė ir futbolo kamuolys. Gelbėkitės, kas galit! Suklykė oranžinis. Ir persigandę gąsdintojai skubiai išsislapstė po pačius tamsiausius ir saugiausius kambario kampus. O krepšinio kamuolys net išleido iš savęs orą, kad atrodytų mažesnis ir nepastebimesnis. Dar raudonas ir apvalus siūlų kamuolys. Raudonas kamuolys. Pilipukas su katinėliu namuose rado raudonų siūlų kamuolį. Siūlus tikriausiai pamiršo senelė. Smagu žaisti dviems išdykėliams. Jie važinėjosi automobiliuku, svečiavosi namelyje, keliavo oro balionu, paplepėjo su tetulės raige. Paskui dramblys sutiko parnešti jos namo. Sugrįžę Pilipukas ir katinėlis išgėrė kvapios arbatos. Tuomet atėjo vakaras. Pavargę po ilgos dienos, jie saldžiai užmigo. Dar apvalus kaip kamuolys, kaip mėnulis ar kaip kiaušinis yra balionas. Apvalainas balionėlis kyla link lubų. Aš ir Rainas katinėlis, juo pažaisime abu.
Bapt, nupuolė balionėlis, capt, jį puolė katinėlis. Balionėlis jau kad sprogo, katinėlis jau kad šoko. Aš juokiuosi ir verkiu, aš baruosi ir šaukiu. Tu su savo nageliu eik sau gaudyti pelių. O dar kamuoliniais mes kartais vadiname debesis. Debesiukas. Baltas, baltas tartum pūkas, tyliai plaukia debesiukas. Kur keliauji, debesiuk? Neskubėki, atsisuk. Šaukia tulpė, žiedą kelia, tartum taurę. Nors lašelį, nors mažytį duok, prašau. Kibirėlį pamiršau. Nusišaipė debesiukas, baltas, baltas tartum pūkas, ir nuskrido. O tvanku, jau jėgų aš netenku. Tulpė tyliai suvaitojo ir nuvyto. Nesustojo baltas, baltas debesiukas. Ak, jei būtų atsisukęs, pamatytų, sudrebėtų. Gal išlytų žemėn lietų? O pasižiūrėję į debesis, juose galime išvysti visokiausių įdomių dalykų. Nes debesys dažnai gali būti panašus į pasakų pilis. O tose pilyse gyvena galbūt karalaitės. Būki mano žirgas ristas, tavo raitelis aš. Mūsų kelias aukso obuoliais išgrįstas. Nešk mane, nešk. Ir prijosim aukštą kalną, miega rožių pilis. 100 metų miega rožės, paukščiai, šunės, vėjas, židinio ugnis. Karalaitė prie ratelio tyli. 100 metų sapne. Mes prikelsim karalaitę, mes prikelsim rožių pilį. Neš, žirgelė mane. O pilis galima ne tik pamatyti debesyse, bet ir pastatyti jas iš smėlio. Ant šakos mažutė zylė, gelton krūtinėlė. Pastatysiu aukštą pilį ties klevu iš smėlio. Iš ramunių bus langai, klevo lapo durys, lai saulutė čia ilgai tos langus žiūri. Aš įleisiu mažą zylę, gelton krūtinėlę, į didžiulę aukštą pilį iš gėlių ir smėlio. Lapė čion įeit nedrįs, smėlio slenkstį saugos mano meškinas karys, aksominis draugas. Pilių taip pat yra ir katinų šalyje. Apie katinų šalį man papasakojo mano draugas katinas, kuris yra nepaprastas katinas. Jisai yra kačių karalystės princas. Meulandija. Kačių šalį, vadinamąją Meulandiją, valdė karalius Murklys III nuostabusis. Sostą jis paveldėjo iš savo tėvo Murklio II gailestingojo. Iki šiol neaišku, kodėl jo tėvas buvo vadinamas gailestinguoju, nes per visą gyvenimą nebuvo pasigailėjęs nė vienos pelės. Karalius Murklys III buvo didelis puošeiva ir menų žinovas. Jis labai didžiavosi savo įmantriai užraitytais ūsais ir auksinė karūna, kurią mėgo blizgianti uodegos galiuku. Karališkai šeimai taip pat priklausė karalienė Drėgna nosė ir 2 kačiukai. Princas Aštrenagis ir princesė Švelniakailė.
Kačių dvare visos katės buvo nepaprastai išsilavinusios ir kilmingos. Labiausiai katės mėgo vakarėlius ir pobūvius. Čia susirinkdavo žymiausios damos pasipuošusios prašmatniomis suknelėmis ir brangiais papuošalais. Katinai ateidavo apsivilkę nepriekaištingai pasiūtais kostiumais ir frakais. Katės vaikštinėdavo su vyno taurėmis rankose ir diskutuodavo itin svarbiomis temomis. Dažniausiai kalbėdavo apie meninį kniaukimą, stilingą įmurkimą, kailio švelnumą ir aukštą kilmę. Tik pelių niekas nebegaudė kaip senais laikais. Visi tai laikė labai blogo tono požymiu. Pelių gaudymu turėjo rūpintis pelių reikalų ministras, storas, riebus ir didžiai išsimokslinęs katinas. Jis labai žavėjosi naujomis technologijomis, todėl Meulandijoje pradėjo taikyti pačias naujausias ir moderniausias pelių gaudymo būdus. Siūlė gaudyti peles pastais, pelėkautais bei kitais įmantriais būdais, įskaitant ir elektroninės baidykles smulkiems graužikams. Senasis rankinis pelių gaudymo būdas buvo pripažintas atgyvenusiu ir laiko dvasios netitinkančiu būdu. Iš pradžių naujovės buvo labai veiksmingos, tačiau laikui bėgant pelės labai išgudrėjo ir suįžūlėjo. Jos atsargiai peidavo aplink spąstus, vikriai išsisukdavo iš pelėkautų ir įsigudrino vogti katėms iš panosės pačius skaniausius sūrio iš saldumynų gabalėlius. Kartais naktį pelės nutempdavo pelėkautus katėms prie lovų ir sukeisdavo juos su šlepetėmis. Kai ryte katės, pakilusios iš lovų, įsilipdavo į užtaisytus pelėkautus, pelės įžūliai kikendavo, o paskui skubiai išsislapstydavo urveliuose po grindimis. Padėtis tapo nebepakenčiama. Šiuo sunkiu šaliai metu turėjo atsirasti didvyris, kuris padarytų galą nekontroliuojamai pelių savivaliai. Ir jis atsirado. Tai buvo princas Aštranagis. Vieną dieną narsuolis nusiplėšė nuo savęs prašmatnius drabužius, kaklaraištį, batus, krakmolytus marškinius, šilkinius apatinius, metė šalin viską ir atsistojant visų keturių kojų kaip paprastas katinas. Nepaisydamas aštrios kritikos dėl netinkamo elgesio, jis pašiaušė savo kailį, išskėtė aštrius nagus, nepadoriai bei karingai sukniaukė ir pradėjo gaudyti peles. Pelių bendruomenė puolė į paniką. Pelės cypdamos blaškėsi, bandė slėptis kas kur gali, bet viskas buvo veltui. Per savaitę šalyje neliko nė vienos pelės. Vienos buvo išgaudytos, kitos spėjo emigruoti į skurdžią kaimyninę lauko pelių valstybę. Visos katės buvo labai dėkingos išgelbėtojui. Dar ir šiandien Meulandijoje, centrinėje sostinės Murmurburgo aikštėje, galima pamatyti paminklą narsiajam princui Aštranagiui. Žemiau, prikaltoje bronzinėje lentelėje, galima perskaityti užrašą. Princas Aštranagis didysis, tautos gerovė svarbiau už lakuotus batus. O po Velykų, po atvelykio jau tikrai prasideda pavasaris. Pavasaris ateina. Po žingsnelį patyliukais, su varveklių lašeliukais, vis pavasaris arčiau. Rinkstant pumpurą mačiau. Šypt, prie griovio minkštučiukai, blindžių skleidžiasi kačiukai. Snieguolytės galvas kelia, dar truputis
tuoj bus žalia, dar truputį žalumos ir neliks pas mus žiemos, nes tik taip, tik po žingsnelį grįžt pavasarėlis gali. O pavasarį mums linksmai iš dangaus šypsosi saulutė. Saulė šaukia. Supa 3 aukšti klevai, paukštį mažą. Debesų balti laivai saulę veža. Kur jūs vežate saulytę? Pienė klausia. Bitė kužda. Pasakyti? Tik į ausį. Boružė žolynų skuba raudonskarė. Pasisėsiu vieną pupą, žvirblis tarė. Debesų laivai prie klevo jau sustojo. Saulė, saulė atvažiavo, pienės ploja. Už girių mėlynų upės plaukia. Mama, mama, išeinu, saulė šaukia. Per šventes turime daug laiko skaityti. Tikiu, kad daugelis iš jūsų arba mėgsta patys skaityti knygeles, arba mėgsta kaip jas. Jiems skaito mamos arba tėčiai. Štai dabar aš jums paskaitysiu istoriją apie 3 knygas. Vienoje lentynoje gyveno 3 knygos. Pati didžiausia ir storiausia knyga buvo labai protinga. Kitos 2 knygos buvo mažos. Viena iš jų linksma, o kita liūdna. Didžioji knyga labai mėgdavo paskaitinėti linksmąją knygelę. Ji pasisodindavo tą mažylę savo ant kelių ir skaitydama tyliai kikendavo. Liūdnoji knyga irgi neleisdavo laiko veltui. Ji tuo metu studijuodavo didžiąją knygą. Liūdnoji knyga laikėsi nuomonės, kad neverta gaišti laiko juokams ir skaitė tik išminties ir rimties kupinas puslapius. Tačiau dėl to pati darėsi vis liūdnesnė. Tu tapai per daug liūdna, kartą pasakė protingoji knyga. Tokios tavęs niekas neskaitys. Paskui paėmė ir išpurtė iš mažosios vargšelės visas painias ir nereikalingas mintis. Ir toj vėl tapo paprasta, liūdna knyga. Knygų paskaityti galima rasti bibliotekose. Taip pat daug knygų yra knygų parduotuvėse, knygynuose. Apie vieną tokį knygyną, kurį atidarė miške pelėda, aš jau dabar ir paskaitysiu. Pelėdos knygynas. Pelėda miške atidarė knygyną. Pelėda netikusios mintys kankina. Jai sakė, kad knygų neskaito vaikai, bet susirinko varnėnų pulkai, rikiavosi eilę po 2 ir po 1, visi nusipirko po Piterį Peną. Atskrido genelis, tuk iš toli. Man reikia Alisos stebuklų šaly, lakštingalas suokė, daugiau negaliu, gyvent be lietuvių poetų eilių. Piktai sučiulbėjo sena volungė, kur slepiasi Ronija plėšiko duktė. Už saują kankorėžių duokit man 3, net 3 mano dukterys knygą skaitys.
Kukutis nenorama atnešė gandą, kad mažojo princo gyvatė neranda. O jeigu jau šitokios paskalos sklinda, skubiai reikia gelbėti mažai princą. Varnelė kar, sakė, duokit žodynų, kad būtų vertimai iš varnų į kinų. Netrukus į Kiniją skristi žadu, tad kiniškai noriu kranksėti be klaidų. Be garso atskrido juodieji strazdai. Jie magiškų knygų paprašė slaptai, nes burtai yra nenusakomas potyris. Padėti galėtų nebent Haris Poteris. Galiausiai pradėjo kukuoti gegutė. Paduokit man pasaką apie Sigutę. Sigutė našlaitė, todėl ją imu. Sigutei našlaitė juk reikia namų. Mažiems gegužiukams patinka šeima. Kas sakė, kad aš lengvabūdė mama? Ir mąstė pelėda, o jie juk protinga. Skaityti knygas ne visiems nepatinka. Kur buvęs nebuvęs staiga iš dausų perkūną sugriaudėjo. Buvo baisu. Draskė knygų lapus. Jis plėšė knygas. Paukšteliai labai išsigando. Kas bus? Perkūnas šėliojo su valkata vėju, nes pats nei skaityti, nei rašyti nemokėjo. Pelėda taip ūkė, gerklė jai sutino. Aš neliksiu be savo knygyno. Savaime suprantama, mūsų pelėda sparnų nenuleidžia, pakliuvusi į bėdą. Netikusios mintys daugiau nekankina. Pelėda ir vėl atidarė knygyną. Knygynas klestėjo. Smuikavo žiogai ir knygų galiausiai atėjo vaikai. O kągi dar mėgstate veikti laisvalaikiu? Turbūt mėgstate piešti. Piešiu namą ir paukštelį, ir be galo ilgą kelią. Piešiu saulę už marių, piešiu vėją žaliaskarį, piešiu žydinčią aguoną ir kvapnutę šiltą duoną. Baltą debesį ir dangų, obuolį raudoną rankoj, piešiu žvaigždę ir berželį, ir be galo ilgą kelią. Na, o orams pavasarį pagerėjus mėgstame išeiti į lauką, o lauke mėgstame pasisupti sūpuoklėmis. Supuosi, sūpuoklė siūbuoja, lyg sparnas užburtas plasnoja, net užima kvapą. Net vėjas pakyla, net supasi saulė virš mėlyno šilo. Ir supasi medžiai, namai su balkonais, ir supas darželį aguonos raudonos. Supuosi, apsvaigo galva. Vai, supas ir supas padangiai saulutė. Tikiu, kad daugelis laisvą minutę praleidžiate žaisdami žaidimus savo telefone. Bet juk telefonas skirtas skambinti, susisiekti, pakalbėti su kitais žmonėmis. Išmanusis telefonas. Išmanus telefonas viską puikiai išmano. Išmaniam ekrane tėtė žvelgia į mamą. Mama, tėte, alio, tai kadagi jūs grįšit? Mums jau irgi dukryt nusibodo Paryžius. Pasiilgom tavęs. Konferencija baigės. Kaip ten oras pas jūs? Lyja, vėjas ar snaigės? Ar senelė sveika? Kas mokykloje vaikė? Ką parveš dovanų?
Nieko nereikia, pažadėjot, kad grįšit po dienelės kitos. Visas Eifelio bokštams mums namų neatstos. Man taip liūdna be jūsų, aš ilgiuosi labai. Bet apniuko ekranas ir išnyko balsai. Bet vis tiek nesunku visą vaizdą atspėti. Ten, anapus ekrano, vis dar šypsosi tėtis. Tėtė bando paguost susikrimtusią mamą. Kaip gerai, kad yra telefonai išmanūs. Na, o dabar atsigerkim arbatos. Kviečiu į arbatos klubą. Arbatos klubas. Kartą arbatinukas pakvietė savo draugus puodelius išgerti arbatos. Kompanija susirinko gana marga. Pirmas atėjo mėlynais ornamentais išdabintas puodelis. Jis net atsinešė lėkštutę po savimi pasikišti, kad būtų patogiau sėdėti. Paskui linksmai skambindami šaukšteliais atskubėjo 2 pusryčių puodeliai. Vienas buvo žalias, o kitas geltonas. Paskutinis atkaukščėjo paprastas metalinis puodelis. Jis visada vėluodavo, nes buvo prastai išauklėtas. Arbatinukas visiems įpylė arbatos ir pasiūlė vaišinti sausainiais iš dubenėlio. Viskas vyko sklandžiai. Tik metalinis puodelis garsiai šliurpė, čepsėjo, abiem rankom čiupo sausainius, grūdosi juos į burną ir tiek aplink save pritrupino, kad pasidarė net nemalonu žiūrėti. Paskui dar bandė pasilenkęs sulaižyti trupinius, bet išpylė arbatą, paslydo ir su trenksmu nubildėjo nuo stalo ant grindų. Laimė, kad metaliniai puodeliai nedūžta. Ir visada jis šitaip, piktinosi kultūringieji puodeliai. Ir niekada nesudūžta, pritarė jiems arbatinukas. Ir paskutinė pasaka šiandien, ji vadinasi Žvakė. Kartą praūžus audrai, namuose dingo elektra. Kur ji dingo, niekas negalėjo pasakyti. Buvo vėlyvas vakaras, todėl tapo visiškai tamsu. Žinoma, kilo baisi sumaištis. Mama, eidama apgraibomis per kambarį, susidūrė su televizorium, kurio toje vietoje neturėjo būti. Tėtis užlipo šuniui ant uodegos, kuri kaip tik ten ir turėjo būti. Šuo apvertė keletą nieko dėtų žaislinių mašinėlių, tad vaikai iš siaubo net užsimerkė, bet nuo to tapo dar tamsiau. Ant židinio šalia mažo fajansinio angeliuko stovėjo balta žvakė, įstatyta į molinę žvakidę. Įvertinusi grėsmingą padėtį, žvakė čiupo degtukus ir skubiai užsidegė savo dagtį. Kambarį užliejo maloni, paslaptinga šviesa. Toje šviesoje visų veidai atrodė labai gražūs ir protingi. Net šuns snukis, paprastai atrodydavęs kvailokai, tapo gražus ir protingas. Visi pastovėjo valandėlę ramiai, draugiškai žvelgdami vieni į kitą. Paskui užpūtė žvakę ir nuėjo miegoti. Žvakė buvo truputį pavargusi, šiek tiek patrumpėjusi, bet tvirtai nusprendė, jog rytoj vakare ji vėl užsidegs, kad paslaptingoje šviesoje vėl visi, nors trumpam, pabūtų gražūs ir protingi.